Brangus Golden Time Talent konkurso dalyviai. Esu pianistas Linas Dužinskas iš Vilniaus, Lietuvos. Labai džiaugiuosi, kad toks gausus jūsų būrys, beveik 100, šį kartą nusprendė dalyvauti šitame konkurse. Ir labai džiaugiuosi, kad konkurso lygis tikrai yra labai aukštas. Iš dalyvavusių pianistų galėčiau išskirti David Borzilov, Marija Janul, Tažibai Merei ir Aisulu Kaldaikova, kurie pademonstravo ne tik puikią techniką, bet ir pagrojo labai labai muzikaliai. Šį kartą visas būrys ypatingai talentingų stygininkų. Hasanli Sura, Aleksei Ursači, Mariana Pažik, Samuel Allen Čepkovski, Larisa Horičenko. Tikiuosi, kad visų šių muzikantų laukia puiki ateitis ir didžiulė karjera. Labai nustebino puikus trombonų kvartetas ir daug liaudies instrumentų nuostabių atlikėjų. Labai džiugu, kad liaudies instrumentai nepamirštami ir žmonės grojais ir ryštasi dalyvauti konkurse. Na, o visiems kitiems linkiu didžiausios sėkmės ir kviečiu dalyvauti kitose Golden Time Talent konkurso atrankose.